diagnosis. Milijonai krikščionių tik kad pasaulis buvo sukurtas per 6 dienas, o Jėzus gimė iš nekaltosios mergelės Marijos. Krikščionybė, kaip ir daugelis kitų teistinių tikėjimo sistemų, yra amžiaus apgaulė. Jie siekiama atitraukti žmonės nuo natūralaus tikrojo pasaulio ir taipogi vieną žmogų nuo kito. Religija skatina aklą keliaklupsčiavimą valdžiai. Ji naikina žmogiškąją atsakomybę. Dievas kontroliuoja viską. Todėl siaubingiausi žmonijos nusikaltimai gali būti pateisinami Dievo vardu ir visų svarbiausia. Religija duoda pagrindą manipuliatoriams, kurie žino tikrąją prasmę, tačiau naudoja mitologiją ir autoritetus visuomenės kontrolei. Religija – vienas galingiausių kada nors sukurtų įrankių, skirtų kontroliuoti žmonijai. Tik ir tu?